Labas vakaras tamsiausių metų laikų, stilius, gyvenimo būdas, vertas dėmesio. Ką darome, kai liūdna? Ką darome, kai niuru ir neįdomu? Ogi bandome kalbėti pozityvius dalykus. Taip šią valandą ir ketiname praleisti, tad likite su mumis, mes žinome, kaip pakelti ūpą. Bet aš, nu, visą laiką kovoju su savim. Žmogus yra nepaprastai tingi būtybė. Faktiškai. Nu, jisai turbūt bėga tik... su didžiausiu dalyku į pasimatymą, pasimylėti su moterim, lėki kaip ant sparnų. O taip tai save visur reikia versti, pastumti. Nu ir į savo dar mėgstamą darbą, kai eini. Tai vat, ir tai tavo širdžiai būna šita įgėrė, kaip čia pasakyta, būsena užmiršau. Kad kitko labai gerą kalendorį lapelį perskaičiau. Sako, pravaikšta, tai yra labai geras dalykas. Pravaikšta. Jeigu tu žinai, kad tu šiandien ne, kažkur nenueisi, nu, tau nemalonu, bet ypač, kai tu žinai, pavyzdžiui, penktadienio vakare, kai žmogus grįžta iš darbo, jis jau būna pakilime, nes rytoj žino, kad bus laisva diena. Ir šitą teigiamą emociją, ir sako, tuo laiku tas pravaikštėlės reikia nebijot pasidaryti ir kažkur kasdienybei, kažkokį tarpelį, kurios tai duoda teigiamą rezultatą, emocijas. Šiaip. Tikrai nieko nenorėčiau keisti savo gyvenime, nes, na, turbūt, vat, irgi gyvenimas Japonija išmoko iš tiesų tenkintis tuo, ką turi ir džiaugtis tuo, ką turi, tai nenorėčiau tikrai nieko keisti savo gyvenime. Lotynai sakė carpe diem, nu, čia aš ne tą hedonistinę prasme turiu tai omeny, bet iš dalies reikia laikytis šito lotyniško posakio ir kiekvieną dieną turi savo darbus. Reikia gerai juos atlikti, nu, gal dar pagalvoti, ką aš ten kitą tą antrą dieną darysiu, bet jeigu atlieki savo dienos darbus visus taip, kaip turi juos padaryti, tai tada gal ir planuoti nereikia. Viskas tada eina labai kažkaip neblogai. Politikos mokslų daktaras, japonologas, Azijos studijų centro įkūrėjas, keliautojas, rašytojas ir vertėjas Aurelijus Zykas seniai neskaičiuoja, kiek kartų yra lankęsis Japonijoje. Tiesa, šiemet viską sustabdė pandemija, bet Aurelijus tiki visą laiką taip nebus. Su šia šalimi glaudžiai sieja jau daugiau kaip 20 metų, todėl visai pagristai ją vadina antrąją savo tėvinę. Nors šypsosi, Japonija niekada net ir nebuvo svajonių šalis ir jo gyvenimą atėjo visiškai atsitiktinai. Viskas prasidėjo nuo pomėgio mokytis kalbų. Čia ir labai yra sena istorija, nes aš tuo metu dar buvau moksleivis. Ir kadangi mokykloje būdavo daug laisvo laiko, ir aš kažkaip pamėgau mokytis užsienio kalbų, nes na, mokykloje išmoksti ten anglų, rusų kalbas, tada pradėjau mokyti savarankiškai ispanų ir labai patiko. Ir kai jau pramokau ispanų kalbėti ispaniškai, tada tiesiog buvo toksai iššūkis, o kaip būtų mokytis kalbos, kurios tu vat, pamatęs tekstą lape, tu nieko nesupranti, ar ne? Nes, na, ispanų ten, sakym, anglų kalbą tu gali perskaityti bent jau, ar ne? Tai vat ir buvo toksai už pačiam, sakykime, iššūkis ir tada labai man buvo smagu, kad mano mama prisijungė prie šitos mano svajonės ir mes pradėjome ieškoti knygų, kurios būtų parašytos svetimom kalbom ir nesuprantamais tekstais. Deja, tuo metu knygų parašytų nesuprantamais rašmenimis nebuvo įmanoma rasti. Tik po ilgų paieškų Aurelijui rankas atsitiktinai pateko rusų-japonų kalbų žodynas. Japoniško arbatos ceremonijoje tu niekada savo neruoši arbatos, visą laiką ruoši kažkam kitam. Tiesiog pradžiai tą žodyną teko perskaityti. Jeigu galite įsivaizduoti, ką reiškia žodyną perskaityti, ar ne. Ir tada, reiškia, po truputį pradedi mokytis, atsirado kursai pirmieji Vytauto didžio universitete, dėstytas Ališauskas pradėjo dėstyti japonų kalbą. Aš buvau vienas pirmųjų studentų prisijungęs ir paskui, vat, kaip aš jau sakau, Japonija paima už rankos ir po truputėlį pradėjo vestis. Perpratęs japoniškų hieroglifų simbolius ir jų reikšmes, o vėliau išmokė šnekamosios kalbos, Aurelijus pradėjo domėtis ir to šalies istorija, kultūra, japonų gyvenimo būdu. Ir kai tik atsirado galimybę studijuoti Japonijoje, ilgai nesvarstęs leidosi į tolimą kelionę. Man tai buvo pirmoji apskritai kelionė į užsienį, nes aš nebuvau keliavęs niekur kitur. Nu, tokie laikai buvo iš tikrųjų ir šiaip šeima tikrai nebuvo turtinga ir tai buvo nu, tiesiog kažkas neįsivaizduojamo, kad tu gali išvažiuoti į kitą šalį ir tai buvo Japonija.
su persėdimo Frankfurte, žodžiu, ir su visais išbandymais vienam žmogui, kuris, nu, ta prasme, tai buvo sudėtinga. Ir kaip sakau, na, tu papuoli į kitą dimensiją, tiesą sakant, kada tu privalai keisti savo mąstymą ir savo gyvenimo būdą. Ketverius metus studijavę šalies universitetuose, vėliau kurį laiką dirbęs politikos mokslų daktaras, karjeros ten vis dėlto nepasirinko. Mano gyvenime buvo tas vienas dešimtmetis, kada iš tikrųjų aš, kaip sakau, gyvenau tarp abiejų šalių ir, sakykime, vienus metus pagyveni Japonijoje, tada grįžti į Lietuvą, tada vėl išvažiuoji į Japoniją ir taip pat keturi tokie kartai buvo nuolatinių sugrįžimų. Ir natūralu, kad gyvendamas tarp tų dviejų civilizacijų, ar ne, tu toks ir jautiesi tarsi nepritapęs nei ten, nei ten. Ir kaip aš sakau, tai yra, nu, tam tikras turbūt globalaus žmogaus prakeikimas, nes tu nebesi laimingas nei gyvendamas vienoj savo, sakykim, tėviniai, nei kitoj. Kurį laiką blaškėsis tarp dviejų šalių, Aurelius galutinai nusprendė grįžti į gimtąjį Kauną. Nors, sako, turėjęs ir puikių darbo siūlymų ir galimybių patogiai su šeima įsikurti Japonijoje. O čia vat yra mano irgi turbūt vienas tokių gražesnių prisiminimų, tai kai vertėjau imperatorių Japonijos, tai čia buvo prieš irgi keliolika jau metų, tai žodžiu, vat iš imperatoriaus gavome šitą dovaną. Žodžiu, čia yra stikliukas, sakė, su imperatoriaus herbu. Buvo tas, na, turbūt didysis gyvenimo lūžis, kada reikėjo apsispręsti, kurioje vis dėlto šalyje gyventi. Ir vėlgi galiu pasakyti, kad iš Japonijos pusės buvo tikrai daug gerų pasiūlymų ir didžiosios kompanijos siūlė dirbti, nes jiems reikia žmonių, užsieniečių, kurie moka kalbas. Bet vėlgi turbūt pagrindinis tas apsisprendimas buvo grįžti į Lietuvą. Ir šiuo metu aš tikrai negaliu sakyti, kad liūdžiu dėl to, sakykime, aš džiaugiuosi, kad galiausiai, na, apsistojau čia savo tikrojoje tėvynėje. Nes, na, vėlgi, tos priežastys yra kitos, nes kai tu pradedi bendrauti su tais žmonėmis, kurie rinkosi kitą gyvenimo kelią, ar ne, ir kurie, sakykime, yra būdami užsieniečiai, pasirinko gyventi Japonijoje, tu supranti, kad jie nėra irgi laimingi. Nes, na, sakykime, pavyzdžiui, jeigu tu dirbi didžiojoje kompanijoje kažkur Japonijoje, tai, na, ritmas yra tikrai sudėtingas. Tu keliesi 6 ryto, važiuoji porą valandų traukiniais į darbą, dirbi iki vakaro, grįžti apie 11 valandą vakaro, nes, na, dar turi eiti su draugais išgerti, sakykime, po vakarienės, krenti į lovą, miegi, vėl ryte keliesi ir tas ritmas, jisai toks yra nenustojantis, realiai tu visą šeštadienį pramiegi, o sekmadienį turi vieną vienintelę dieną, kada gali skirti sau. Ir tai ne vienintelės priežastys dažniausiai sulaikančios kitataučius nuo sprendimo apsigyventi Japonijoje. Vakariečiams nelabai priimtina ir sudėtinga jų hierarchinė kultūra. Būtent tai ir lėmė Aurelius apsisprendimą grįžti gyventi į gimtinę. Tai buvo viena iš tų priežasčių, dėl ko, sakykime, vakariečiai labai dažnai nesirenka gyventi Japonijoje ir renkasi nedirbti didelėje Japonijos kompanijoje. Nes tie hierarchiniai santykiai yra visur ir tu visą laiką turi, na, žinoti, kas yra aukščiau tavęs, kas yra žemiau tavęs. Natūralu, egzistuoja labai daug ritualų susijusių su hierarchija. Jeigu tu sėdi kartu su savo viršininku, tai privalėsi jam pilstyti visą laiką alų arba sakė, ar ne. Na, tiesiog yra labai daug dalykų, kuriuos tu turi išmokti, kuriuos tu turi žinoti. Bet žinoti yra viena, o elgtis yra jau visai kitas dalykas. Ir kartais jau pradedi jaustis, būdamas vakarietis, kad tu turi aukoti dalį savo vertybių, aukoti dalį savo kultūros, kad tu pritaptum šitoje visuomenėje, kad tu taptum visiškai savas toje visuomenėje ir tu pradedi savęs klausti, ar verta. Integruotis į Japonų visuomenę ir tapti visaverčiu jos nariu labai sunku, ypač dėl uždaro jų būdo, sako Aurelius. Japonai turi aiškų supratimą – pašalietis ar savas. Todėl atvykėliui patekti į jų ratą beveik neįmanoma. Einant į Japonų kultūrą, reikia, na, sakyti, kad tu tiesiog tokius turi praeiti tam tikrus pragaro ratus, kaip aš sakau, nes tu, kada atvažiuoji iš tą šalį, tai tu esi, na, užsienietis, tu esi žmogus, kuris net nepriklausai tai visuomeniai. Po truputėlį tu tada eini tuos pragaro ratus ir vis eini arčiau ir arčiau ir arčiau. Pirmiausia, tu ten įstoji į kokį nors klubą, kuriame pradėtum turėti Japonus pirmuosius draugus. Tada yra, reiškia, ten kažkur jau atsiduri glaudesniai bendruomenį ir taip toliau. Nes, na, visa Japonija yra bendruomenių šalis, tai yra grupių šalis ir tu tiesiog turi, vat, po truputėlį įsitraukti į vieną arba kitą grupę. Tai aš sakyčiau, vat jau tas turbūt maksimumas, kiek man teko pasiekti, tai yra turėti savo japonišką šeimą. Nes šeima Japonija yra tas turbūt, na, didžiausias branduolys, ar ne, į kurį yra sudėtingiausia patekti. Jeigu tu esi užsienietis arba apskritai, jeigu tu esi netgi ir Japonas, tu praškai niekada nepateksi į svetimus namus, nes tos kultūros ten nėra.
ten gimtadieniai, visos šventės yra švenčiamos šviesose erdvėse. Ir kviestis pas save į namų žmonės, kurie nepriklauso šeimai, yra nepriimta, sakykim taip. Todėl nenuostabu, kad didžiausiu savo pasiekimu Aurelius laiko artimo pažintį su garbaus amžiaus vaikų neturinčia japonų pora, kurią jis vadina savo japoniškąją šeimą. Įsileidusią jį pašalieti iš tolimos ir nežinomos šalies kaip tikrą sūnų savo namus ir savo širdis. Tai, kad man teko susirasti japonišką šeimą, kuri mane priėmė ir su kuria jau 20 turbūt metų yra nuolatiniai santykiai ir visą laiką nuvažiavusi Tokiją, tu susitinki su jais, apsistoji, lygiai taip pat jie apsistoja pas tave atvažiavę į Lietuvą. Aš sakyčiau, kad tai yra didžiausias pasiekimas mano gyvenime. Ir tas, tai yra paskutinis tas pragaro ratas, kuris buvo įveiktas. Mokslų daktaras mėgsta pajokauti, jo santykį su pamiltaja šalimi panašus kaip ir su tėvine. Būna romantizuoji, būna kad ir nekenti. Svarbiausia, pasak jo, pirmieji metai, kurie iš esmės daug ką keičia, nes pradedi suprasti šalį, kurioje apsigyveni. Kai atvyksti į šalį, pirmiausia, tu turi tą medaus mėnesį, ar ne, kada tu ten viskuo žaviesi, maistas skanus, žmonės mėli ir visa kita ir taip toliau. Ir paskui, reiškia, atsiranda tie lūžiai, kada tu supranti, kad ne viskas yra taip gerai ir gražu, ar ne. Tai man turbūt tas pirmasis didysis lūžis, tai buvo ligoninė japono, kada vėlgi tu, kada net tiesiog teko išsilaužti ranką važiuojant dviračiu. Tai įvyko gatvėje ir vėlgi pirmiausia, tai reikėjo susistabdyti mašiną, kuri nuvežtų į ligoninę. Bet realiai, reikia pasakyti, kad mažai kas stoja, nepaisant to, kad, sakėjim, mato, kad ranka kraujuoja ir taip toliau, bet žmonės, jie nenori elgtis nebakal taisyklės, ar ne, ir jie, ir apskritai, reiškia, autostopas Japonijoje kaip toksai yra labai mažai įsivaizduojamas. Tai žodžiu, kai mes jau susistabdė mašiną ir kada jau mus nuvežė į ligoninę, ligoninėje teko 3 valandas aiškintis dėl draudimo, kadangi aš neturėjau su savim pasiėmęs draudimo, tai kol tu neturi draudimo, tol vėlgi esi kaip ir savotiškai nežmogus ir tu nesi jokiose taisyklių rėmose, ar ne? Tai jiems buvo labai sudėtinga išsiaiškinti, ką čia su manim reikia daryti. Tai kol mano draugai netvežė draudimo, žodžiu, man ta ranka kraujavo ir visa kita ir tiesiog teko laukti, kol visos procedūros įsibėgės. Kita vertus, pastebi pašnekovas, japonai labai draugiški, malonus ir turbūt patys mandagiausi žmonės pasaulyje. Neįtikėtinai įdomi ir svarbi jų kultūros dalis yra dovanos. Jomis jie reiškia draugystę, pagarbą, atsidėkoja net už menkiausias paslaugas. Japonų dovanų kultūra, tai yra dar vienas ta tema, ar ne, kur reikia išmokti ir tai yra labai sudėtingi etiketai. Tai japonai kažkaip bet kada susitikdami su kitais, eidami pas kažką, jie privalo atsinešti dovanas, ar ne? Nes tai yra dovanų kultūra. Bet vėlgi, kadangi kažkokia daiktą, reiškia, neštis yra nemandagu, nes tas daiktas užims vietą kito namuose ir galbūt neįtik žmogui ir panašiai, labai dažna dovana pas japonus yra maistas, tai yra tai, ką tu gali suvalgyti. Kartais kartu arba tiesiog padovanoti žmogui, ar ne? Tai ten labai yra įprastos dovanos, kaip didelis arbūzas, ar ne, kurį mes atnešame, gražus vaisius, mandarinų dėžė, arba tokie va dalykai yra labai populiarūs japonų visuomenėje. Tai vėlgi ten, pavyzdžiui, tokia, kalbant apie kainas, pavyzdžiui, arbūzo kaina, tai yra prasideda nuo 100 eurų. Tai yra toks arbūzas, kurį padoru yra neštis dovanų į svečius. Įdomumas ir tas, kad japoniškos prekės gimtojoje šalyje dažnai kainuoja kelis kartus brangiau nei atvežtinės, tačiau japonų tai visai negazdina. Jie labai vertina savo išaugintus maisto produktus ir jiems taiko aukščiausius kokybės standartus. Japonijoje visur žemės ūkiai yra labai aukšti standartai. Tai galime įsivaizduoti, kad, sakykime, pavyzdžiui, jeigu yra kriaušės medis ar ne, yra paskaičiuojama, kiek kriaušių tas medis gali turėti. Visi kiti, reiškia, užmėgsti vaisiai yra nukarpomi, žodžiu, ir paliekama tik tais tas skaičius, kuris yra paskaičiuotas. Kiekviena kriaušė yra įdedama į atskirą maišiuką ir jinai auga nuo užmezgimo atskirame maišiukyje. Žodžiu, tam, kad ten nepatektų vabaliukai, kad, reiškia, neužpurkštų kokiais chemikalais ir panašiai, labai natūralu, kad ta kriaušė užaugusi, jinai tampa brangi. Dėl to Japonija iš esmės vaisiai, daržovės, yra dažnai parduodami vienetais. Viena bulvė, viena kriaušė, vienas obuolys, vienas arbūzas ir panašiai. Tai yra dėl to, kad yra labai aukšti standartai. Ir vėlgi reikia pasakyti, kad, pavyzdžiui, tie patys produktai, kurie yra atvežti iš kitų šalių, iš Kinijos, Tailando, Australijos, Naujosios Zelandijos, yra gerokai pigesni negu Japonijoje pagaminti produktai.
Kalbant apie vertybės, Aurelijų labiausiai žavi japonų pagarba senyvam amžiui. Ji kitokia ir mums gal netgi neregėta. Visuomenės požiūris į žmonės, kurie išėję į pensiją gyvena be jokių materialinių rūpesčių, pramogauja, keliauja po pasaulį, yra tiesiog unikalus. Gyvendamas Lietuvoje, būtent to aš labiausiai pasigendu. Nes tu supranti, kad gyvendamas Lietuvoje, kol tu esi stiprus, ar ne, tu esi gerbiamas, tave visi myli ir tu daug ką gali. Bet Lietuvoje dėja, bet na, sakykime, ta silpnoji visuomenės dalis, seni arba galbūt maži kai kuriais atvejais yra labiau pamirštami. Ir labai dažnai matai žmonės, kurie tai buvo tiesiog išmesti iš visuomenės, ar ne, nes jie tiesiog na, nebėra jau tokie stiprūs. Tai, sakykime, vat, japonų visuomenė ir ko mums reikėtų mokytis šitos visuomenės, aš sakyčiau, kad būtent pagarba senatvei, pagarba amžiui, nes tai yra be galo svarbu, tai suteikia saugumą visuomenėje. Tai va to saugumo aš Lietuvoje labai pasigendu. Daugiau nei 20 metus Kauno Vytauto didžiojo universiteto docentas Aurelijus Zykas pažindina lietuvius su Japonija, o japonus su Lietuva. Ir pripažįsta abiem pusėm yra kuo žavėtis, ko mokytis ir ko siekti. Gyvenimas Japonijos labai išmoko vertinti tai, ką tu turi. Ir tu supranti, koks tu esi turtingas, tiesą sakant. Kada tu pagyveni kažkokiam nedideliam butukyje, kelių tatamių, kur atsidaręs langą kiekvieną rytą matai kaimyno sieną, už pusės metro kaimyninio namo plytinę sieną, tu supranti, kad čia mes Lietuvoje esam be galo turtingi. O užrašyta čia yra, aš esu sužavėtas. Mes iš tikrųjų galim, mes turime didelius namus, mes turime, galime sau leisti turėti didelį sodą, mes turime laiko, iš tiesų, ko labai didelė dalis japonų jie neturi. Jie neturi laiko. Jie neturi laiko savo šeimai, jie neturi laiko savo. Ir visą tai mes čia Lietuvoje turime. Netrukus laidoje dar dvi istorijos ir mažai romantikos, tačiau pamąstyti tikrai bus apie ką. Turbūt reikėtų šiek tiek daugiau tokios įdomesnės kažkokios protinės veiklos susirasti. Nes fizinės man užtenka. Protinės kažkokios veiklos, ar kalbų pasimokyti, ar matematikos, gal, kurios aš irgi nekenčiu ir nemėgau nuo pradmenų pasimokyti. Kažko išmokti norisi dar. O šiaip esu praktiškai laiminga ir visko patenkinta. Tai jeigu tai dabar simboliškai paimtų, aš paduočiau ranką savo tėvui, tėvas paduotų ranką mano močiutė paduotų ranką savo šitai guvernantei, o ne, tai aš, galima sakyti, siekiu Napoleono epochą. Rašytojo profesija nėra vien tik tai romantika, sako įvairių premijų laureatė, literatūros kritikė Renata Šerelytė. O ji ir neslepia, kad rašytoja dažnai apninka abejonės, nusivylimas ir baimė. Tačiau greta įkvėpimo paieškų Renata visada tvirtai stovėjo ant žemės ir niekados nebuvo vyro išlaikytinė. Prieš daugiau nei 10 metų ėmėsi rašyti kalbas Lietuvos prezidentei, o šiandieną tiki, jog rašymo talentas yra dievo duotas, tad jį reikia ir panaudoti. Apie talentą, bohemą ir stereotipus. Renata Šerelytė. Sėdėk. Kas čia? Iš prigimties esu šiokia tokia perfekcionistė ir man visą laiką norisi griebti visko kuo daugiau. Ir kuo daugiau nudirbti, įveikti. Bet tiesiog šią vasaros pradžioje, birželio mėnesį, susilaužiau ranką. Ir tas mano visas bėgimas taiga sustojo. Ir aš pasijutau labai gerai, žinokit. Man tas lūžis suteikė šiokių tokių gyvenimo pamokų. Ne tai, kad šiek tiek apsiraminčiau ir ramiau pasižiūrėčiau visą tą kasdienybę skubrę ir lekiančią. Bet galbūt iš tiesų pagalvočiau, kas yra svarbu, kas ne taip svarbu. Ne tik patirta trauma ir pavasarį atšvestas 50-metis, rašytoja Renata Šerelytė privertė stabtelėti ir peržiūrėti savo sprendimus bei gyvenimo vertybės. Deja, tai nelengva. Renata tikina, dažnai savęs ėmė klausti apie prasmes ir įsipareigojimus, kurių verta atsisakyti, kad pajustų gyvenimo pilnatvę.
Visą laiką pagalvoju, nu viešpatė, nu taip, gal taip ir galima padaryti, gal reikėtų, bet kam to reikia, kokia to prasmė, vat man dažnai iškyla tas klausimas. Jeigu dalykas yra kažkoks prasmingas, galbūt aš jo dar nelabai suvokiu logiškai, bet intuityviai jaučiu, kad čia slypi prasmė, idėja, kažkas tokio tikrai gražaus, verto išlikti, tada taip. Prasmės akimirkų rašytoje ieško ir niurioje karantino kasdienybėje. Renata tiki, kad šis laikotarpis galbūt žmonija moko nesusireikšminti. Tad pati daug skaito, rašo naujus kūrinius vaikšto parke. Įsitikinusi, tiesiog reikia išgyventi, išbūti, išmokti šio sudėtingo laikotarpio pamokas. Man patinka stebėti tokį neskubrų pasaulio keitimąsi savo kasdienybėje. Eini pasivaikščioti su šuneliu, ten padirbėjai sode darže kažką, pavartai senas knygas, paskaitai kažką, užsiimi buities darbais ir na, tas pasaulis jis toks, juk nėra nuobodus. O Renato Šerelytės pasaulis niekados ir nebuvo nuobodus ar vienspalvis. Būdama 20-ties jį panoro būti rašytoja. Dar mokyklos laikais išspausdintas pirmas satyrinis jos eilėraštis. Tad neabejojosi savo tolesnių profesinių pasirinkimų lietuvių filologijos studijomis Vilniaus universitete. Sako, iš pradžių rašytojų gimstama, o tik vėliau juo tampama. Net nemaniau, kad galiu ką nors kitą daryti, nors vienu metu buvau pagalvojus, kad gal neverta, kad gal reikia kažkokį rimtesnį dalyką, bet nieko rimčiau neradau. Na, labai gerai. Viskas, aišku, irgi buvo susijęs su menais, bet aš paskui pagalvojau, kad juk literatūra, tai vis dėlto yra tas menas, kuriame galima rasti ir menų, ir kitų sintezę. Juk rašymas pats yra ir tapimas savotiškas vaizdais. Tai yra kalbos valdymas, tai yra kaip savotiška muzika. Reikia ir kompoziciją, išmanyti ir turėti kalbinę klausą, tai va čia kažkokia muzika. Ir logika, ir vizijos, ir sapnai, ir labai griežtos taisyklės. Pasak Renatos, pirmosios išleistos knygos paskatino literatūros lauke nesustoti. Rašo jį ne tik suaugusiems, bet ir vaikams. Tačiau, kad ir per daugiau nei 20-mečius kūryba vis tiek netapo rutina. Rašytoja išbandė įvairių žanrus atveriančius platesnės literatūros erdves. Tituluojama viena produktyviausių autorių, Renata teigia, kasmet pasirodžiusiomis knygomis jie vis primena apie save. Šiek tiek gal čia šiek tiek yra tokios ir tuštybės, kaip sakant, puikybės, nes norisi vis tiek, kad apie tave kalbėtų, kad nebūtum iškritęs iš literatūrinės orbitos. Taip, ir toks alkis rašymo. Na, ir tas noras, kai parašai knygą ir matai, kad ne viską pasakei, reikia čia vat dar pasakyti. Ir su nauja knyga atrodo, jau tu tą pasakysi ir vis tiek matai, kad nepasakei, vėl reikia kitą knygą rašyti. Tačiau vien literatūra Renata neapsiriboja. Yra sukūrusi scenarių kino filmams, išbandė žurnalistės amplua. Kaip ir dauguma literatūros žmonių, negalinti išgyventi tik iš rašymo, visą laiką buvo priversta griebtis papildomų darbų. Aš čia dar dirbau žurnalistė, dirbau šiek tiek, korektorė, stilistė, bet čia viskas daugiau irgi su jau surašymu. Bet tekdavo irgi sutikti labai įdomių žmonių, kurie virsdavo personažais. O šiaip, tai netgi draudimo agentė kažkada nuėjau į kursus, galvojau, gal dirbsiu, bet aš ten vos neapsiverkiau sėdėdama tuose kursuose ir pagalvojau, nu, nežinau, geriau jau į fermą dirbti negu šitą draudimo agentę, nes aš čia tokia nudnybė, kad aš galą gausiu, nu, nežinau, niekaip. Beje, rašymas ir žurnalistės profesija prieš daugiau nei 10 metų Renata atvedė dirbti į prezidentūrą. Čia įrašė kalbas tuo metai Lietuvos Respublikos prezidentei Daliai Grybauskaitei. Anot Renatos, tai buvo vieno sudėtingiausių, bet įdomiausių gyvenimo patirčių ir akimirkų. Aš prieš tai laikraščių Lietuvos žinios rašydavau tokias trumpas skiltelės visuomeninėmis, kultūrinėmis ir politinėmis temomis. Ir taip pat skaičiau radio komentarus Lietuvos radijuje. Tai čia tas įdirbis tiesiog matyti ir... Įdirbis buvo čia, nes šiaip papult be niekur nieko, tai, nu, tai jau kažkaip keista būtų. Tai va, tai tas etapas buvo labai įdomus,
labai, sakyčiau, sunkokas. Todėl, kad vat, būtent iš visų pusių ir užgriūva tas gyvenimas, įvairios rytis. Nes kai esi literatas, tai kai iš savo varpinės žiūri tą gyvenimą, tai vis tiek jį suvoki ganėtinai siaurai. O čia įsivaizduokite, čiagi viskas, čia ir socialinė politika, ir užsienio politika, ir visokie skandalai, ir visuomeninių ten organizacijų, visokie, žodžiu, čia yra gyvenimo tirštis toks. Nekenčiu sustiguoto laiko ir kostiumėlių, mano šiek tiek buvo laisvesnis grafikas. Kaip čia laisvesnis? Nei šeštadienio, sekmadienio, nei ten vakarų, nei ten naktų kartais netgi nebūdavo, reikėdavo rašyti. Nes politika nesustoja, jinai visą laiką, jinai neturi išeiginių. Po 3 metų darbo prezidentūroje Renata grįžo prie literatūros. Įvertinta ne vieną premiją, rašytoja atvirai kalba apie požiūris į vertinimus ir liaupses. Oi, sunku man apie tas premijas šnekėti, tiesiog pasakius, kažkodėl labai suglumau. Ir tiesą pasakius, kai buvau jaunesnė, tai labai jas priėmiau labai natūraliai. Nes jaunam žmogui taip ir atrodo, kad turi esi vertas premijos, ir kodėl dar čia neduodama tos premijos, kas čia per kiaulystę, čia aš genijus, kaip čia dabar jūs manęs neįvertinat. Toliau truputėlį. Šiek tiek ėmė žiūrėti į tai kitaip. Bet, žinoma, gauti kokią nors premiją įvertinimą yra visą laiką labai smagu. Jei negauni, tai pavirki kamputyje ir toliau dirbi. Vat, nevirkiu. Čia taip jokauju. Kita vertus, literatūra buvo lemtinga rašytojos asmeniniam gyvenimui. Prieš daugiau nei 20 metus bohemos jautuly bare Renata susipažino su būsimu vyru Lėlių teatro režisieriumi aktoriumi Petru Mendeika. Neslėpė, jo gyveno linksmai, tačiau greitai ėmusi draugauti pora atsitraukė nuo bohemiško pasaulio ir sukūrė stiprų tandemą ne tik asmeninėje, bet ir kūrybos erdvėje. Turbūt esate girdėję apie tokią kultinę, jau legendinę kavinę Suokalbis, kurios geriausius metus aš irgi labai ryškiai prisimenu. Tai mes ten susitikom, tokioje bohemiško aplinkoje, ir kažkaip vienas kitą supratom. Kažkaip vieną prie kito patraukė. Kai yra šeima, tai bohema turi pasilikti ten, kur jai ir vieta. Nes tai jau tikrai taip, tiesiog kitas etapas. Ačiū Dievui, mes ne abu teatralai, ar ne abu rašytojai, tai kažkaip dar. Nors aš duodu savo ir kai kurios rankraščius perskaityti vyrui, ir jis pastabų ganėtinai daug susako, į kai kurias aš reaguoju, į kai kurias nereaguoju. Pasilieku teisę spręsti taip, kaip aš manau, kaip aš jaučiu, kad turi būti. Manau, kad tai teisinga. Taip pat kaip ir aš jo kūrybinių ten planų, projektų ar spektaklio, kokio ten nepradedu kritikuoti ir nepradedu kišti savo mėgėjiško trigražio. Renata prisipažįsta, tikrai nebuvo lengva kurti savo šeiminį gyvenimą. Tam kliūdė jos skaudžios vaikystės patirtis, ankstyvos tėvų skyrybos ir mamos netektis. Pripažįsta ir judvėjų, menininkų santokoje būta tiek pakilimų, tiek smegduobių. Metams bėgant, iš tiesų visos tos aistros ir panašus dalykai tikrai aprimsta, nuslūksta ir lieka tokios bendros prasmės, kažkokie dalykai, kurie atrodo prasmingi ir kuriuos reikia daryti, kaip sako, žiūrėjimas viena kryptimi kažkokie. Tai jau, kad čia kažkas tokio panašaus, žiūrėjimas viena kryptimi. O šiaip tai man, nes aš, man tas bendras gyvenimas, iš tiesų visko jame būta. Ir jis iš tiesų nebuvo ten nei labai sunkus, nei labai lengvas, bet jis man irgi sugyvenimas, tas sutarimas žmonių irgi yra dar savotiška paslaptis, nes
Šiaip aš esu kilusi iš nedarnios šeimos, mano tėvai labai anksti išsiskyrė. Mama susirado kitą žmogų. Nu, čia, kaip galima sakyti, nuo vilko bėgdama užbėgo ant meškos, dar blogiau viskas ten baigėsi. Tai, žodžiu, ir mes anksti labai su broliu jos netekom. Anksti netekom ir brolio. Tai, žodžiu, negaliu sakyti, kad galbūt dėl to man ir labai ir nesinori savo gyvenimą kažkaip drastiškai laužyti, kažkokių daryti nepamatuotų drastiškų sprendimų, ten dar kažko tai iš tiesų. Savo šeimoje Renata linkusi toleranciją, nepriima drastiškų sprendimų. Dukra Ieva Marija ir sūnų Povilą užauginusi tikina, motinystė suteikia meilės ir išmoko kantrybės. Iš tiesų pradedi mąstyti ir tiesiog, ką man davė mano vaikai. Tai man davė daug kantrybės pamokų, empatijos pamokų, ir juoko, ir džiaugsmo, ir tokių ir nemalonių išdaigų, ir klaikiausių paauglystės metų. Bet aš visada žinau, kad su vaikais visada reikia kalbėtis. Net jeigu nesutampa mūsų, tarkim, kokios ar politinės pažiūros, ar gyvenimo būdas, ar dar kas nors, ir visada reikia su jais kalbėtis. Nereikia jų teisti, smerkti, reikia juos suprasti, reikia juos mylėti. Šiandien rašytoja jaučiasi jau išmokusi atsiriboti nuo skaudulių. Pasak jo, su amžiumi įsigydai visas vidinas žaizdas, mažiau dairaisi atgal ir stengiasi kur kas pozityviau žvelgti į ateitį. Aš tiesiog nuo kai kurių dalykų tiesiog atsiribojau, aš juos padėjau į tam tikrą lentyną ir pasakiau, aš su jais nenoriu turėti daugiau nieko bendra. Ir su ta savigrauža, ir su tais kitais dalykais. O jeigu jaučiu kaltę kartais savo, tai be abejonės dabar labai gerai apgalvoju, kokia ta kaltė, ar aš čia vėl kažkokia tai nėra vaikystės trauma, nes, taip aš užaugau, kad su tokia žema savivertė labai. Ir su žema savivertė ir tiesiog man atrodė, kad aš dėl visko kalta ir man buvo tokių minučių, kai man taip ir sakydavo gyvenimą, kad tu čia dėl to kalta, kad va tas ir tas. Dabar aš su to nesutikčiau, dabar aš pasiginčičiau, o kodėl, o kaip, o ką. Ir jeigu grauščiausi, tai labai trumpai. Jubiliejus. Šiemet 80-ąjį gimtadienį šventės teatro ir kino aktorius Saulius Sipaitis sustoti nežada. Gimęs aktorių šeimoje, nuo mažens besisukantis teatre, Saulius iki šiol vaidina serialuose, scenoje ir nejuokavęs sakydamas, kad darbą eina kaip į šventę. Tačiau buvo laikas, kai šventė nublankdavo dėl asmeninio gyvenimo. Ne aš, o mane moteris palikdavo, nes labai žinoma žmogų šiandieną besidžiaugiantis, jog jo šeimoje žmona yra svarbiausia. Bet aš per tiek metų supratau, kad viską, ką sakė žmona, jos gyvenimiški patarimai. Jinai, moteris, yra vis tik tai tas septintas pasaulio, kiek yra aštuntas pasaulio stebuklas, už tai, kad visi instinktai, visas gyvybės išsaugojimas yra joje, viduje. Ir vyrai tik nemoka jų įvertinti ir atskleisti jas, nes jos kaip žiedas, tu tik mokėk jį atskleisti, jinai tik paliesk, nors truputį atsiskleisi. Teatro ir kino aktorius Saulius Sipaitis nebeprieštarauja savo žmonai Irenai, kuri, kaip vyras sako, šeimai ir vadovauja. Vaikštinėdamas po parką, jis prisipažįsta vis daugiau laiko norintį skirti vaikams ir anūkams. Vasaros pradžioje, atšventęs 80-ąjį jubiliejų, iki rudens karantino aktorius ir apsukų nesumažino.
Vaidino televizijos seriale, teatre, garsino filmus. Sako, negalintis ramiai sėdėti sudėjęs rankas be jokio darbo. Aš svajuoju apie laisvą dieną, bet kai laisvą dieną ateina, darosi neramu. Man laisvalaikis turi būti užimtas kažkuo. Aš tuo metu ir neimtų. Kaip žaibas prabėgo, kaip meteoras dangaus kliautų. Tik čia atrodo bėgėjau be kelnių. Šlaitais Kauno. Palei Nerį. Vat ir iš tai 80. Bet viskas gerai. Dėl to gerai, kad nu, kaip aš save prižiūriu, kaip žmonės prižiūri savo mašiną. Laiku tepalus keičiu, laiku filtrus keičiu. Nu, ir žiūriu, darau mankštą. Aš viduriniai būdamas jaunimo sporto mokykloje, kūno kultūros institute, gimnastiką treniravausi. Tai nuo to laiko ir įpratęs man mankšta, tai tas pats kaip dantis valyti. Ir nuo to mano širdis labai gerai plaka. Su užsidegimu aktorius kalba ne tik apie mankštą, gerą savijautą, bet ir teatrą. Net 55 metus Saulius dirba jaunimo teatre. Dėsninga, kai esi gimęs garsioje aktorių dinastijoje, šeimos gauni tai, kas nuveda toliau. Jo tėtis Vladas Sipaitis, aktorius, režisierius, mama Jadviga irgi artistė. Močiutė Liudvika Sipavičiūtė Fedotovienė buvo garsi Maskvos didžiojo teatro solistė, dainavusi net tuometėje Amerikoje. Sauliaus aktorystės genas buvo tiesiog užprogramuotas. Nepaisant to, baigęs mokyklą, jis nepasidavė genetikai ir atsidūrė kryžkelėje. Vaikeli, kur tu buvai taip ilgai ir ką tu darėjai netikėlį, kad tave kareiviai parvedė namo? Kodėlgi ne? Aš ir galėčiau būti seneliu. Šiaip tai mano vardas Matijas, o koks tavo? Nors nuo mažens važinėjau gastrolėse, prisimenu tą pirmąją trupę, dar tą smetoniškai, kurie po karo dar vaidino. Tai aš kažkaip negalvojau, mane traukė labai istorija, archeologija. Ir aš labai norėjau studijuoti ir 57 metais, kai aš baigiau vidurinę mokyklą, buvo 11 klasių, dar tik tuo metu, dar buvo net giri archeologijos fakultetas universitete. Aš atvažiavau į Vilnių stot, bet buvo suteikta privilegija tiem, kurie grįžė iš kariuomenės ir kurie kur nors dirbė muziejose. Ir man, kaip vidurinės mokyklos moksleiviui, reikėjo aukšto balo, kad mane priimtų. Nu ir dar laimė buvo per istorijos egzaminą, ištraukiau 18 partijos suvažiavimą. Nu, vienu žodžiu, gavau 4 su minusu, 2 balų pritrūko. Neįstojęs į norimą specialybę, Saulius sutriko. Nežino nei kaip toliau gyventi, nei kokį kelią pasirinkti. Sunkio apsisprendimo metu svarų žodį tarė tėvas. Jis ir paskatino rinktis kultūros namų meno režisieriaus studijas Kaune. Ir štai tada studijų metais prasidėjo tikras teatrinis gyvenimas. Ateina tėvas, klausyk, sako, Gruodžio muzikos mokyklai yra kursai, kuriuose ruoš kultūros namų režisierius. Ką tu dabar veiksi tuos metus? Neįstoji, kitais metais vėl stosi. Papildomas vyrų priėmimas. Eik ir įsiboksi. Aš gyvenime jokioj saviveiklo nedalyvau, nors mačiau tuos aktorius viską. Bet kadangi treniravaus gimnastiką, tai treniruotės nuo 6 iki 10, 4 kart per savaitę. Tu grįžti 11:30 po dušo, kitą rytą 7 vėl viduriniai. Tai toks krūvis buvo, tai aš, taip sakant, visais tais būreliais nesidomėjau ir nenorėjau. Nu, bet aš sutikau. Pasakė tėvas eilėraštį, išmok, ten etiudą. Ir atėjau. Na, sustojau, išmoko eilėraštį, skaičiau, atsimenu. Žiūriu, tos aktorės Grincevičiūtės, kuri dėstė scenę kalbą, akis tokios, galvoju, kas čia man pasidarė, kažkas netvarkoj, gal klinas atsektas. Mano kaunietiška tarmė buvo baisi. Pasak aktoriaus studijų metu lemtingai susipažino su kolega Antanu Šurna. Jis ir paskatino kartu stoti į aktorystę Vilniuje. Ir tuomet būsimiems teatro grandams nusišypsojo sėkmė. Tačiau ramu buvo trumpai. Saulius mena studijų metais ir vėl atsidūrė kryžkelė, pasirinkti vaidmenį kine ar likti teatre. Ir aš einu, paskui pradėjau tą scenę kalbą mokytis, pradėjau. Ai, kai buvo pirmas susiemimas, tai aš pabėgau ten. Kad mane drąsų buvo.
Visi ten jau iš savyklo tėjo, ten jau etiudus daryti puolą. Nu, bet į tą kursą papildomą įstojo dar Antanas Šurna. Praėjo metai, pavasarį, o jis buvo stojęs vieną kartą į konservatoriją, neįstojo. Jis mane kviečia, važiuokit į konservatoriją, stojo. Pradžioje aš nenorėjau. Dar man buvo pasiūlė važiuoti į Neringą pionierių vadovų. Va tik ką buvo panaikinta zona uždrausta. Ir aš galvoju, Antanai, aš gal važiuosiu vadovui prie tos jūros. Važiuoju. Ir mes abu įstojom. Viskas. Žaiskim bitės! Ką? Aš būsiu bičių karalienė, o tu darbininkė, gerai? O kodėl? Kodėl aš darbininkė, tu karalienė? Ne, geriau aš būsiu karalienė, o tu būk darbininkė. Gerai, tu būk karalienė ir darbininkė, dabar aš skrendu medaus. Kai atskrisiu, tu paprašyk bitutė, bitutė, duok man medaus, taip švelniai paprašyk. Gerai. Aš skrendu jau. Skris. Ževiriūnas buvo mane pakvietęs, dar aš buvau trečiam kurse į vieną pagrindinį vaidmenį, bet aš turėjau atsisakyti. Man buvo vienas kelias, arba aš sutinku pasivaidinti, arba mane išmeta iš konservatorijos. Nes mes jau ruošėmės kaip tik vasaros koncertinę programą padarė, turėjom važiuoti į Kazachstaną koncertuoti. Tai aš atsisakiau. Ir dar Žalakevičius pasisodinės mane sakė, nu tai paskiau, tu čia savo pirmosius žingsnius, paskiau gali užsikabinti, taip toliau. Sakau, aš negaliu. Aš negaliu mesti teatro, nes buvo pavyzdys. Pačiam pirmajam filme vienas iš ketvirto kurso vaikinukas nuėjo į kiną, jį išmetė, suvaidino tą kiną ir paskui jisai trynėsi kažkur Kijeve, kažkur buvo niekas. Po kelerių metų režisierius Arūnas Žebriūnas pasiūlė aktorių vaidinti kino juostoje Riešutų duona, kuris atliko Andriaus Šato tėvo vaidmenį. Beje, vaidinant filme, kuris vėliau tapo kultinis, teko prisiminti linksmą smuiko pamokų patirtį. Tą patį šitą vaidinau teatre ir Žebriūnas paėmė vos ne visą kolektyvą. Ir labai įdomi detalė, kadangi mano dukra Ieva mokėsi smuikų groti, buvo teatre Pepė Ilgakojinė, o mes su Šurna vaidinom klaunus. Aš Rusy pamačiau gulintis smuiką padėtą tokį supleistą. Pagalvojau, reikėtų kokį nors etiudą padaryti, kokį nors šitą su klaunu. Nu, ir atėjau iš į Čiurlionio muzikos mokyklą, o dėstytojas buvo Kristapavičius Ievas. Jisai buvo nuostabus dėstytojas smuiko ir pats baigęs Miltinio dramos studiją. Aš taip jam atėjau ir sakau, mokyti ar negalėtų man pamokyti mane palaikyti smuiką, kad aš norėčiau kažkokį tai šitą etiudą padaryti scenai. Jis sako, tu mokykis groti. Va čia vat, mergaitė vieną smuiką parduoda. Ir aš pradėjau mokytis. Aš pradėjau paraleliai su dukra mokytis. Nu ir aš jau išmokau kažkiek koncertų. Aš išmokau laikyti smuiką, kaip reikiant. Ir paskiau, kai aš Riešutų duonai filmavausi, aš laikiau normaliai smuiką, nes aš kai matydavau kertistai, o taip vat smuikoja, tai aš man blogą darosi. Tai, kai išmoksti gyvenime, viskas tau paskiau prireikia scenoje. Šiandien aktorius kalba atvirai. Nebuvo jis režisierių mylimas, todėl iki šiol jaučiasi nerealizavęs savęs teatro scenoje. Kadangi trūko vaidmenų, buvo priverstas ieškoti papildomo uždarbio. Taip ėmė bendradarbiauti su Povilo Mataičio įkurto etnografinio ansambliu, ėmė garsinti populiarius per televizorių rodomus meksikietiškus serialus. Dabar pasak aktoriaus dėl to, kad garsino muilo operas, nesijaučia nei kiek blogai. O tuomet kolegus kepsi dėl tokio nerimto darbo tiesiog nuleisdavo juokais. Nes aš faktiškai esu aktorius bailys. Yra tokie aktoriai, jau tai tie, kurie turi tokį čigonišką charakterį, yra drąsus, tai jiems geriau. Man kaip žmogui šitas aš toks esu, aš kaip kai labai gerai taip jėsiai bėgimo tokie Rozovo tėvas mano sakydavo, bėgimo tokia, kai aš bėgu, kai mane lenkia, man nepatogu, kad aš galiu aprilenkti. Tai ir manie toks buvo dėmesys. Nu ir paskiau metodika darbo. Teatre visą laiką taip vyksta kokius tokie viduramžiai. Atsiranda režisierius, kuris turi savo mylimus artistus. Ateina kitas, jisai turi savo. Viskas keičiasi, toks vyksta kažkoks. Tai nėra tokio planingo trupės vystymosi. Tai yra dabar tapęs mano hobiu, vadinama. Eit į darbą kaip į šventę, ne kiekvienam žmogui taip yra gyvenime tekę. Kiti eina kaip į katorgą. O mano darbas, ką aš bedirbčiau,
man visur gera. Net kai garsinu filmus, kurie man ant mano duonas uždeda tą sviestą, tai aš jį priėmu kaip treniruotę ir nors ten tų filmų, ypač indiškų būna, vau. Pradžiai garsinom meksikietiškus tokius, tai dar buvo pakenčiama, bet kai pradžiai pradėjom šituos, kaip pasako frazę vienas, aš tave myliu, ir paskui rodo visus atskirai vertinimus, viens, du, trys, kitas lepteli sekančią frazę, viens, du, trys, mano partnerė, aš išprotėsiu. Bet pripratom, dabar jau tie indiški filmai didesniu tempu eina. Aš žinau, kad aš gaunu šitą šeimą išlaikyti, man buvo svarbiausia. Žinau, kad aš gaunu atlygį, kad aš galiu ramiai neskaičiuoti skatikus, o normaliai nupirkti duonas ir sviesto ir dar kai ko daugiau. Tai va. Šeima rūpinti Saulius buvo priverstas gana anksti. Studijų metais vyras įsimylėjo žinomą aktorę Nijolę Gelčinytę ir greitai vedė. Sutuoktiniai susilaukė dukros Ievos, tačiau santuokinis gyvenimas nesusiklostė. Po 10 metų Saulių žmona paliko, o jis dabar sako, buvome priešingybės, ji nusprendė skirtis, o skirybos sudraskė man širdį. Nu, bet ir man buvo labai sunku, Nijolė sako, išeik. Sėdėdavau vonioj ir verkdavau. Jo, buvo sunku, nes aš labai mylėjau savo dukrą Ievą. Ir Nijolė sugalvojo, nu, kaip aš buvau 2 metais jaunesnis, jai reikėjo kažkokį matyti gilesnį vyrą. Tačiau po skirybų atsigavusi aktorių aplankė netikėtą meilę. Saulius susipažino su šokėja Irena. Tiesa, šioji meilės istorija irgi nebuvo paprasta, priminė kino filmą. Nauja mylimoji buvo dar ištekėjusi, tad iniciatyvos ėmėsi Saulius savo būsimą žmoną tiesiog pagrobė geležinkelio stotyje. Mes susitikom profsąjungos rūmose per eglutes. Jaunimo teatras kiekvienais metais per eglutes vaidindavo, ten tų eglučių būdavo vos ne visą savaitę. Ir mes ten vaikiškam spektaklį sėdėjom. Būdavo tarp spektakliukų pertraukėlės, eidavo į bufetą. Ir jinai ten atėjo praktiką, jinai mokėsi šitą šokių, nu, buvo jinai, turėjo būti šokių vadovė pramoginiam šokiam, tautiškiam šokiam, nu, vienu žodžiu. Ir jinai praktiką atliko tenai profsąjungos rūmos ir mes ten prie staliukų susitikom. Da. Bet pirma buvo mintis, kai ją pamačiau, nu, jau šita, tai niekados nebus mano žmona. Tai būna. Tai jinai buvo prisiskaičiusi knygų ir jinai viską iš kartai kažkokias citatas skaitydavo iš to galvojo. Nu, jie aš pati prisiskaitė ten kažkur savo galvojo. Bet jinai idėja fiks, kad jinai už aktorius ištekės. Ir jinai, kai mane pamatė, tai jinai tiesiog pradėjo su manim draugauti, bet jinai buvo vedusi. Istorija tenai, jinai, kai tėvai sužinojo, kad jinai draugauja, tai kad norėtų išskirti mane su ją, jie nupirko bilietus, jie išvažiavo savaitę į Klaipėdą su savo tų pirmojų vyru. Mes susitikdavom vis prie sustojimo su Irena, dar nebuvo įsiskyrus. Ir ateinu vieną kartą pas Nerijos. Aš neprisimenu kaip, bet aš nuėjau kito buto, paskambinau į duris ir atidaro šeimininkė Rusija, sakė, jie išvažiavo į Klaipėdą, sako, tėvai sužinojo, kad jinai draugauja su tavim, nori įskirtai ir sako, jie ten pabus, jinai turės apsispręsti. Po savaitės grįž traukinys toks, vagonas toks, o aš gyvenau, kai įsiskyrė su Nijolė bendrabutį laikinai ten. O mano sesuo turėjo būtą kooperatinį Lazdynuose. Ir aš tada nieko nesakęs grįžau pas Saušą, sakau, aš tu priimtų mane su kita moterim, su Irena. Gerai, sako. Pas jie buvo 5 kambarių būtas didelis, nes jos vyras buvo rektorius Povilionis. Gerai, tada aš grįžau pas tą šeimininkę, sakau, duokit jūs daiktus man. Jis žiūri. Nu, za taki mušinai pašla na kraj sviet. Paėmė aš tuos daiktus ir kai atvažiavo tas traukinys, aš prie durų atsistojau, padėjau ranką ir nusivedžiau ją. Šiandien aktorius džiaugiasi. Santuokinis gyvenimas su žmona Irena susiklostė labai sėkmingai. Sutuoktiniai susilaukė sūnaus Sauliaus. O prieš metus jis padovanojo anūką Sauliuką. Ir net nėra abejonės, kiek džiaugsmo ir prasmės į šeimą įnešė mažas vaikas.
Filosofiškai nusiteikęs Saulius šiandieną net nebejoja. Vertinti ir džiaugtis kiekvieną gyvenimo akimirką yra didžioji kasdienybės prasmė ir esmė. Įdomus dalykas, mano draugas, dailininkas yra Liudas Pocius, pasakęs tokį repliką. Paprastai vyrai veda moteris, nuo kurios nori turėti vaikų. Ir man ta replika užsifiksavo ir gatvėje, kai su Irena atsiskyriau vieną kartą iš pasimatymo, taip aš ją pažiūrėjau ir aš sujungiau savo atvaizdą su ją. Pamačiau, koks bus mūsų vaikas. Ir toks Sauliukas ir gimė, kaip aš pamačiau jį. Mano sūnus, dabartinis televizijos operatorius. Meilė tai yra, kaip pasakyti, tai yra tas jausmas, kai tu pakylėtas eini virš žemės ir tai yra jausmas, kuris saugo tave nuo beprasmybės, nuo kasdienybės. Nes tu vis tiek suvoki, tavo ateina karts nuo karto toks suvokimas, kad tas gyvenimas, tavo buvimas iš esmės lyg ir beprasmės, bet kai tu esi vaikuose, partiesime giminės ir kai tu matai tas, tai tu suvoki, kad vat, tavo vienintelis dabar stimulas ir kad tu turi eiti iki pat galo, kad tu turi padėti iki pat. Mano, pavyzdžiui, svajonė yra Sauliuką mažą, kad jis eitų į muzikos mokyklą į smuiką. Tiek šį vakarą istorijų ir jų dalyvių. Mokykimės gyventi naujomis aplinkybėmis, o jų pamatysime ir kitą savaitę. Tuo tarpu visas mūsų laidas galite žiūrėti jums patogiu metu LRT mediatekoje. Gero vakaro, pagarbiai ir nuoširdžiai. Likite su LRT televizija.